Šiame video jūs greitai išmoksit montuoti, net nemokėję montuoti. Pasisemti gerų idėjų, išmoksit kalbėti visom kalbom. Y así, por ejemplo, hablaría en idioma español. Sugeneruoti bet kokį video ir daryti reelsus per kelias sekundes. Iš karto reiktų galbūt pasakyti, kad jeigu norit tapti vlogeris, nežinau, dabar sakoma taip vlogeriai. Iš tikrųjų, mūsų laikais jums nereikia brangiai kainuojančios kameros už kelis tūkstančius eurų. Užtenka turėti telefoną. Atrodo, jau mūsų laikais jau visi turim telefoną. Kaip pavyzdys, Aqua visą gyvenimą filmuoja su telefonu ir ten montuoja. Aišku, montuoti čia jau kaip kam, man lengviau montuoti, kad būtų didelis ekranas, žinai, ir galėčiau laisvai montuoti. Taipogi Silvia į savo kanalą kelia video irgi filmuoja viską su telefonu. Nu, retkarčiais paprašo kameros, bet dažniausiai su telefonu, kadangi tai yra, nu, paprašiau. Pradedam nuo idėjos. Jeigu jums sunku sugalvoti video idėją, jūs visą laiką galite paprašyti dirbtinio intelekto, kad sugalvotų už jūs. Dėl to užsukam į šią svetainę, pasirinkite pokalbio stilių. Išsirenkam kūrybiškesnis ir, pavyzdžiui, parašom sugalvok man 5 įdomias pildyk is... Ne, gal pildyk nerašom. O gal ir rašom, pildyk idėjas, pildyk iššūkis, pildyk kelionės, pildyk herojai. Jeigu jums idėjas nepatinka, jūs visą laiką galite paprašyti dar, kad pakurtų. Kai jau apsisprendėt dėl idėjos, einam prie montavimo. Nufilmuosit kaip nors patys ten. Aišku, dirbtinis intelektas jums nesumontuos video, kaip, pavyzdžiui, ten pildiko video, kur ten viskiausiai paveiksliukai, audio takeliai. Ne, jis taip nepadarys. Nu, kol kas bent jau. Nes ir šiaip būtų sunku aprašyti tai, kad jis suprastų, ką daryt. Bent jau aš taip nemoku, žinai, parašyti. Bet juodą darbą dirbtinis intelektas tikrai gali padaryti. Ką turiu omeny, kad pašalint pauzes, tą momentą, kur jūs, pavyzdžiui, žiūrit scenarijų arba nieko nekalbat, dirbtinis intelektas gali tiesiog ištrinti. Nežinau, kaip kitiems, bet man tai yra labiausiai užknisintis dalykas. Užeinam į svetainę savykat, nes ilgoji, įkelia mūsų, pavyzdžiui, šitą video, kurį dabar filmuoju, paliekam basic nustatymus, na ir matom, kad raudonai pažymėtos vietos, kur aš nieko nekalbėjau ir mums tų vietų nereikia. Tai paspaudžiam cut video. Dabar galim pažiūrėti ir įvertinti dirbtinio intelekto darbą. Šiame video jūs greitai išmoksite montuoti, net nemokėjo to daryti. Galit dabar paspausti save video arba galit spausti export ir tada pasirinkti šito formatą, kad įkelti po to, pavyzdžiui, premjerą ar dar į kitą programą, su kuria montuojate. Jeigu norit filmuoti video kita kalba, bet jos nemokat, nieko tokio, nes galite užeiti į šią svetainę ir su dirbtinio intelekto pagalba jūs galite kalbėti ispaniškai. Y así, por ejemplo, hablaría en idioma español. Arba galėtumėt persijungti į lenkų kalbą, jeśli bym mówił po polsku, brzmiałoby to w pewien określony sposób. Arba galit persijungti į ukrainiečių kalbą. Ukrainska mova by zvučala tak z mojich ust, jakšo. Kaip tai padaryti, tai tiesiog suvedam šią svetainę į jūsų naršyklę, įkeliam video, create new translation, translate directly. Čia reikia pasirinkti kalbą, pavyzdžiui, čekiškai. Kalbam čekiškai, pasirinkam originalią kalbą, number of speakers, one speaker, ir paspaudžiam confirm. Paklausom. Pomocí umělé inteligence můžete mluvit španělsky nebo polsky. Můžete tak mluvit, jak mluvím já, nebo přepnout do polštiny a zaznít to nějak takhle. Va taip galit lengvai ir paprastai pakeisti jūsų video kalbą. Jeigu jūsų klipui pritruko kadrų ir jums būtent reikia kadro, kad nežinau, pavyzdžiui, miško gyvūnai žaidžia bowlingą miške. Nu, daleiskim, tokio video jums reikia ir jūs galite sugeneruoti į šią svetainę ir parašyti miško gyvūnai žaidžia bowlingą miške. Paspaudžiam generate video. Oi, padariau klaidą žodėje gyvūnai. Gal nieko tokio. Paliekam defaultinius nustatymus. Paspaudžiam continue. Nu, laukiam jau kažkur 2 minutes. Dėl šito labai, labai nekantrauju. Gaila, garsas neįsirašė. Aišku, tikėjusi truputėlį ne to. Galvojau, bus daugiau vizualo, kaip tie gyvūnai žaidžia bowlingą. Bet irgi visai nieko. Lietuvos gyventojai susirinko pavalgyt cepelinų. Cepelinus Lietuvos gyventojai pradėjo valgyti dar nuo paleono laikų. Gerai, ką ir vėl garsinai įsirašė.
What? What? Kaip jis tai padarė? Nesprama. Man, žinai, kai vyresniam žmogui, man tai yra insane. Video idėją turim, nufilmavom, sumontavom viską, įkeliam į YouTube'ą ir mum reikia kažkokio tai trumpo reilso, kad įkelt jį į Instagramą, kad pareklamuoti mūsų tą pagrindinį video. Dėl to užeinam į šią svetainę, čia galite įkelti YouTube nuorodą arba įkelti, pavyzdžiui, savo video ir jisai jum pakarpys geriausius momentus išrinks ir tiesiog sudės į vieną tokį reilsą. Tai pavyzdžiui, įkeliam kažkokį tai, pavyzdžiui, pildyk video. Va, pavyzdžiui, 24 valandos su keistais kiniškais išradimais kelionėje. Tiesiog kopinam nuorodą, įkeliam, paspaudžiam vieną iš nurodytų templates. Čia pasirenkat, kokio tipo yra jūsų video. Išsirenkam mūsų reilsų norimą ilgumą. Tai, pavyzdžiui, iki 30 sekundžių. Ir paspaudžiam get clips in one click. Nu, laukiam. Pagaliau paraštas mūsų reilsas. Laukiam nedaug nei mažai. 20 minučių. Čia dar su captionu. Jeigu turit belikę laiko oro uoste, kokias 5 valandas. Ir galvojot, pasidėsit, pažiūrėsit filmą kokį. Va, kaip tas vyrukas. Dabar tik supratau, kad jis duoda mums kelis pasirinkimus. Čia net 10... What? Čia padarė 14 skirtingų reelsų per 20 minučių iš vieno video. What? Ir čia galite išsirinkti jums labiausiai patikusį reelsą. Arba jeigu norit pakoreguoti kažkaip, biškį pridėti kažką savo, tai galite spausti ant šito mygtuko. Ir, pavyzdžiui, jeigu redaguojat video su Premiere Pro, galite ten biškį pakoreguoti. Kad įkelia lietuviškus captionus, tikrai šito nesitikėjau. Šitą svetainę man tikriausiai labiausiai patiko, tai galiu tikrai rekomenduoti. Tai jūs dabar žinot visas filmavimo subtilybės, kaip galima su dirbtiniu intelektu biškį palengvinti savo gyvenimą. Tai kas jumis buvo, aš Artūras, komentuokit būtinai, jeigu norit, kad padaryčiau video apie patį filmavimą. Ir ką, sutiksime jau kitam man video. Iki.